Garbė Jėzui Kristui. Kristus prisikėlė, aleliuja, švenčiame šventasias Velykas, Velykas pačią svarbiausią, prasmingiausią, gražiausią krikščionybės šventę, kur mes šaukiame ir skelbiame, kad Viešpats mirtį nugalėjo, Viešpats prisikėlė, Viešpats mums šiandien padovanojo naują ir kitokį gyvenimo supratimą. Būtent Velykos yra, Velykos keičia mūsų gyvenimo, gyvybės supratimą. Velykos mums padeda pažvelgti kitaip į visą tikrovę, į gyvenimo tikrovę, į amžinybės tikrovę, į mirties tikrovę. Ir pagalvokime, kas būtų, jeigu Kristus nebūtų prisikėlęs. Pirmiausia, mes nebūtumėm krikščionimis. Pirmiausia, krikščionybės nebūtų. Nebūtų pasaulyje tiek daug gėrio ir grožio, kurį per šitą visą laiką atnešė tikėjimas į Jėzų Kristų. To nebūtų. Tai mums dovanoja prisikėlęs Jėzus. Ir prisikėlęs Jėzus mums taip pat dovanoja, kad mes į mirtį galime pasižiūrėti jau kitaip, kad mes turime kitokį supratimą, kitokį pajutimą viso gyvenimo skonio. Bet ne tik dovanoja Jėzus mūsų prisikėlimą, bet mes taip pat turime Jėzaus mokiniai būdami sėti prisikėlimą, perduoti prisikėlimą, dalintis prisikėlimo mintimi, prisikėlimo džiaugsmu ir viską daryti, kad atnešti prisikėlimą kitiems, prisidėti. Kristus pirmasis prisikėlė, o mes einame paskui jį. Sveiki sulaukę šventų Velykų.